Самая хорошая. Че не скасаешь? Привет. Герей. Герата. Давай. Сади нам что нет? Сидит. Дай нам. Герей. Погалба. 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 Да, я видел, как ты меня помогал, чтобы я из рук оставил. Эй, Гришта! Куда? Майна? Gerai, pabėgiuojam biškį ratukų dar kaip, gerai? Jis labai... Paskutinis šuo. Atiduokit visas jėgas, kad jisai nelaikytų. Gerai. Trys pasikvietimai pas save. Ką jis čia tokia? Viečia. Kita pusė. Pas. Gerai. Gerai. Dar kart. Išbėgam ten toliau. Dar kartą. Viečiam, bėgam nuo jo. Išbėgam. Gerai, komanda greta, judam. Posūkį, dešinę kairę aplinkui tarp šunų. Tarp šunų. Ateit tarp šunų. Ramiai lėtai einam visai pei. Sustoja. Juda. Sustoja. Juda. Sustoja. Juda. Sustoja. Judam ristelė. Lietas. Spartus. Ristelė. Lietas. Gerai. Spartus. Nu, jeigu žiūrovam, komisijai žiūrovam padėkuoti, galbūt. Gerai. Gerai, komisija eina į pasitarimą ir tuoj neišbėgiokit, kas išlaikė.